Martynas Gudonavičius, viešojo transporto platformos Trafi sumanytojas. Trafi – tai informacinė kelionių planavimo sistema, leidžianti greitai surasti optimalų kelionės maršrutą viešuoju transportu. Sistema analizuoja realaus laiko situaciją mieste ir parenka patį patogiausią maršrutą greičiausiai pasiekti norimą vietą. Trafi yra viešojo transporto platforma, kurią mes galime pagelbėti miestams pakelti jų viešojo transporto lygį. Visų pirma, tai yra mūsų konsultacijos ir mūsų programėlė leidžia tiems miestams analizuoti jų viešąjį transportą, jų judėjimą realiu laiku ir padaryti kažkokias optimizacijas, kad jų viešasis transportas tame mieste taptų tikslesnis, naudingesnis ir daugiau vartotojų pritrauktų. Šie metai Trafi komandai buvo itin sėkmingi. Lietuviai iš kelių fondų gavo 6,5 milijono dolerių investiciją. Įkūrėjų ambicijos, verslo plano rimtumas ir orientacija į didelės rinkas buvo pagrindinės priežastys, kodėl mes investavome į Trafi. Šiuo metu Trafi veikia Baltijos šalyse, Turkijoje, Rusijoje ir Brazilijoje. O šiemet laukia svarbus plėtros etapas. Labai greitų metu atidarysime Indijos rinką, Indonezijos, Filipinų, Tailando, Vietnamo ir Meksikos. Tai yra labai didelės ir augančios rinkos, kuriuose visų pirma viešasis transportas yra labai didelė problema. Nes miestai patys yra labai chaotiški, labai daug kamščių, labai daug nenuspėjamumo. Sukombinuojam tą savo programėlę, mes sukombinuojam konsultacijas ir sukombinuojam programinę įrangą į tokį vieną paketą ir mes tai darom nemokamai. Tai yra visiškai naujas modelis ar ne, ir palyginus, ką siūlo kiti, tarkim, konkurentai už 10 milijonų dolerių, mes sakom, prašau, imkite šitą paketą, paverskite mūsų programėlę oficialia miesto programa, bet mes jums viską duosim tada nemokamai, ar ne? Tokiu atveju mes gaunam labai daug vartotojų ir mūsų būtent numeris vienas fokusas yra dabar vartotojų augimas. Trafi – puikus jauno, inovatyvaus verslo pavyzdys, įrodantis, kad Lietuvoje gali gimti ir sėkmingai išaugti pasaulinio lygio idėjos. Didžiuojasi, kad esu lietuvis ir kad mūsų programinė įranga ir produktas garsina Lietuvos vardą pasaulyje, ypatingai tolimosiose rinkose ar ne toli nuo Lietuvos, kai žmonės nustemba, kad tokio lygio produktas gali būti sukurtas Lietuvoje. Už Lietuvoje gimusios verslo idėjos populiarumą pasaulyje. Martynas Gudonavičius.